Taigi, labas rytas. Ir šiandien mes turime tripą į naudotą automobilį. Bet važiuosim Rokui žiūrėti naujo kėbulo jo naujam projektui. Tai važiuojam šiandien į Lazdijus, važiuoju pasimti Rapolą, po to susirinksime ir kitus ir lėksim į Lazdijus apžiūrėti šito mašiniuko. Žiūrėsim, ką gali jie ten mums pasiūlyti. Taigi šokome į tačkės ir lėkiam. Alio, labas rytas, atvažiuojam. Alio. Nu, už kiek būsiu? Tai aš dabar nuo namų pajudu. Ok. Get ready. Gerai. Davai. Labas rytas. Kaip tau sekasi? Vos neegžitau. Buvo toks. Aš ir prie namų porą kartų vos nenusikišku. Ne? Čia? Noriu padažyti kažką. Dai! Štagą greit. Gerai, važiuojame pasimti daugiau mūsų hebrantų. Kolegų. Dėl laikyk tą kameristą. Let's go! Kur filmi? Snarglierius. Aš Gerai. turinu pasiimti geriausio gėrimo pasaulyje. Yra auksinė. Vizė, kad čia. Nepadavė auksinį. O čia yra ir čia. O, čia ir šito. Leika yra. Lempa. O, mėlynas skanus jisai? Nu, tipo toks visai plius minus, bet šiaip aš tai geriau rožinį. Ačiū. Neužkabinu nagus, nusipirkau. Blemba. O. Labas rytas. Wagwan. Su paparaciais nuo ryto. Šio, galvoju. Gerai. Lėgiam. Kas čia buvo? Freddy Fazbear. Nemu, kur mes lėkiam? Jau sakėm pradžioje. Lėgiam link Alytaus, pažiūrėt mašinytes. Pastikrinam ir važiuojam. Atvažiavom. Mes atvažiavome, stovime prieš šlagbaumą. Vietoje laukiame. Tai va, eisim pasižiūrėti, kas ten per automobilis. Pašokinėsim ant visų dugno dalių. Žiūrėsim, ant kurios įkrysim ir pamatysim dugną. O gal tai nebus visiškas dugnas? Geras klausimas. Pažiūrėsim. Šviesim. Da, pažiūrėsim. Reikės laukti, reikės išvažiuoti, pasikelt. O Žiūrėsim. gal realiai pas tą kaimyną? Gal. Nu, pasižiūrim, palaukiam. Viską čia taip ilgai. Nėra mašinos lauke. Nėra kompakto. Rekonesansas padarytas. Rekonesansas? Kažką kontaktuoja, Tikiuosi, kad užteks.
kirto galvą. Bandyk dar. Vis tiek metus stovėjo. Tu dar galvas. Nu kažkas vyksta. Nu pakurk ir biški gaziuko. Pakliuota ar kas? Nežinau, ar jis buvo karočią, ar jis virto, ar jis karočią, ar jis gavo iš šatoto. Bet čia prieš 10 metų jis pakliavo taip. Arba tiesiog čia buvo Bet nupūdęs. žiūrėk, karočią, biški pradėjo vaikti načia, kaip karočią užpakliavo ir tą langą įdėjo. Įdomi. Čia žiauriai, taip jau įdėjo tą langą. Leis lenkščiai. Blet. Lenkščiai tai neminkščiai atrodo. Nu čia nėra tiesiog vienoje vietoje. Tipo, mano kompaktai tai jie sutrupėjo, buvo čia tokia... Nu, jie tokie, pas tave labai minkšti jau buvo tokie nachai nurudėjai. Ja, čia tai. Brrrr. Lipom pašokinėt, pažiūrėt, ar... Šitą reikėtum valyti tik tai su atsistondu. Šiaip čia prie bagažinės. Blia, čia tai pohai. Šitos reikia pasižiūrėt. Čia tai tokie. Reiktų iškart. Nu, čia stakančikai jau ant paskutinio. Stakančikai jau atrodo. Jo, pasižiūrėt. O čia išpjauta va, kolonkiam čia jau buvo padaryta. Palangė. Dar susispėma jau. Nu tas pohtas. Geriau. Ką, so far? So far įdomu. Reikia užkurti. Kokia čia durų, čia šitas aprašymai. Raudonina. Kolega norėsi, ne? Ir čia jie man dar tinka. Žiauriai norėčiau. Nu ir čia su elektriniais langais. Nu, man achuienai būtų. Jau geras ženklas, kad su rankom nulūpti galima. Rimta, tikrai. Rapolas gaus atnaujinimą. Iškart gaziuką biškai prilaikys. Čia tokie garsai. Nori. Jo. Prilaikyk gaziuką tiesiog. Tipo visą laiką. Kadangi dar mašinas mums nepavyko užkurti per tą laiką, mes pasitikrinsime per Car Vertical. Tai Car Vertical mums suteikė porą šansų patikrinti automobilius ir einame pažiūrėti mūsų VIN kodą. Įsivedam VIN kodą. Tau reiks pasitraukti, žinok. Man, palauk, pasikeičiam vietom. Volkswagen. Palauk, galbūt čia patogiau. Ant tavęs registruota? Susivedėm VIN kodą ir dabar laukiame mūsų ataskaitą. Žiūrėsim, ką parodys. Šiaip didžioji dauguma mašinų visą laiką yra parodomi tie VIN kodai, nebent tai yra iš Japonijos parvaryta arba labai senas automobilis. Tai jo, pasižiūrime reportą. Ir ataskaita kraunama. Va, truputį palauksim ir tada turėsime savo rezultatą. Nu gerai, ataskaita paruošta. Tai turime mūsų ataskaitą ir galime pasižiūrėti. Aišku, mes daug nesitikim iš šito automobilio, nes čia vis tiek yra toks... Vis dėlto krekždė. Į bytinimą bus... Bytinimą į projektą? Į projektą bus pažerta, tai mums nėra labai daug būtinybių, kad jinai būtų ledova. Tai va, turim žalą. Žalos yra nerasta. Techninės charakteristikos. Mums rašo, kad tai yra BMW 3 serijos, sedanas, benzas, Europa. 5 sėdynės. Ir daugiau mums nieko čia neberodo. 5 sėdynės, ne kompaktas. Vagysčių nebuvo, niekada nevogta. Aurida, atsikna, net. Finansinė, teisinė būsena. Viskas yra tvarkingai.
eksportuota ir importuota, patirta žala, Ko mes daugiau nieko čia, blėt, neturime. Ridos nėra? Ridos... Nerašo mum ridos. Ridos nėra. Kodėl nerasta? Iš salono. Nevažiuoja mašina. Nėra ridos. Nauja. Rasti 4 ridos įrašai. Blėt, nuo 14 iki... Toj palauk. Importuoti Lenkiją, Lietuvą, tipo. Bet aišku, mano kregždė tai tokia, tipo, ten 3 metų vos ne pas vieną dėdą buvo, po to pardavė kitam vyrui vyresniam, tada Pirikupas nusipirko stovinčią mašiną, atsivežė į Lenkiją ir tada aš pasiėmiau. Tai aš, tipo, vos ne 3 savininkas, tai irgi tas, tipo, negalima daug tikėtis. Ką, bandom kurti 3 kartą? Profesionalai, blėt, be įrankių atvarė. Pakankamai. Svarbu džino lemputė nedega. Taip jau būna. Life is hard, man. Bet tai žinai ką dabar, šiaip, jeigu čia yra kažkokia auto parduotuvė, tai... Kuri? Blet. Ten viduj dega. Gal uždegtų, gal tą žarną. Spjaudosi liepsnom, čia sportinis motoras. Kur? Tai Pisa, sproga ir dūmų. Kirmijas neblogai čia. Aparatas. Pisa, tai čia dar išvažiuot galima. Tiesiai į Vilnių, karačią. O, rabuotai. Nori pabandyti išvažiuot? Šiaip nepėdė. Ir pasakyk, statį pradžiai. Ar kam, sekas? Oh. Cameraman, look down. Oh! Kiemas. Oh! Užsikabinau. Čia, garažė, va. Ir kitoj pusė irgi panašiai. Čia jau kainą galima nemažai nusimušti. 6 pėm. Nuspręsta. Gerai, to. Kėbulas nupirktas. So how you feeling? You got your sedan. I got my sedan, 6 pėm. Savininkas sako, ble, 700 mažiausiai. Suprantu tave, bet ble, mašina per pusę lūžta. Tai reikia kažkaip išgyventi ir man, žinai. Čia bus reikalų ir su šita mašina. Visi dabar mes su projektais čia sėdėsim, išskyrus Rapolas. Pas Rapolą ten mažiausiai daryt. Pas Rapolą projektas dabar išlaukti metus ir teisės vėl atgal. Jo, Rapolui reikia teisės atsinaujinti ir tada jo projektas bus užbaigtas. O dabar, va, lekiam galvoti, kaip mums su šito projektu grįžti Vilnių. Ai, tai nusipirkau 1.8 sedaną, mėlyną. Jo, biškį reikės pridėti ranko, atvažiavom iki Melkastos. Atsispaudinom PPŠkės. Važiuojam su finalizing dealą.
10. Jo. Tiesą sako. Na, dėkui. Lempas apienas. Visą. Visą. Kiek? How feel? Nusipirkau projektą ir dabar bus daug darbo. Tai dabar nežinau how I feel. Mixed feelings. Mašina šalta!